Jest to mało całkowicie. Dobar, Matej. Brawa, Diana. Favorite bėga. Matai? Negaudėkit. Pirmą kartą matau gyvenimo favorite. Geras. Nežinau. Gerai, mes telefonus čia dydžiai. Vau, matot. Mes einam pačios. Tai susitiksim vėliau. Bye, bye. Žiūrėkit, ką mes valgysim. Kanalas, vaikai, mūsų firminiai kybi. Mūsų firminiai kybinukai. Tu kur eini? Pasidalink. Gerai, atneša, galima bus valgyti. Skanaus. Pasislėdė. Vidurį beveik vasaros. Jo, močiute, tu žiūrėkit. Ir jos lyg taip miškia paspausti, tada taip padaryti ir jau pavykė. Labai gražu. Nemo. Išpausti reikia biškį labiau veiduką. Va, geriau. Va. Ką? Kaip matėte, važiavome, tiksliau mūsų visus vežė tėvaliai Panevėžio. Ir kas įdomiausia, mama tai labai taip įdomiai pažiūrėjo. Kai aš sakau, mama, aš nusimuosiu tavo padelį, kuris stovi kaip būna mašinose vietoj padelių tų popierinių ir jis vietas paprastas keramikinis padelis. Pirmą kartą tokį vaizdą mačiau, toks visiškas deravasti, nes jie seniau važiuodavo, tarkim, iš Panevėžio į Kauną, užsukdavo į kažkokią kavinę ar degalinę ar bet kur kitur, nusipirdavo kavos su tais popieriniais pakeliais, popierinis ir dangtelis, kur jo pasmasinis, vienkartinio tos naudojimo padelius ir jie tiesiog pervinėždavo man tą šiukšlės ir aš turėdavau mesti. O dabar, žinokit, kuris laikas, nesuprantu, kodėl jie nepersineša tų podelių vienkartinių. O jie pasirodo, įsipila į termosą, pasidarė kaviuką.
Tada, kadangi termosas yra tas uždengiamas dangtelis, galima jį naudoti gėrimui vieną, o kitą, kadangi, kad naudoti, įsideda keramikinį paprastą puodelį. Žinau, kad labai gerai atrodo. Toks visiškas zervastė mane taip nudžiugino, kad jie nebesustoja ir neperka, o tiesiog pasidaro taip ir važiuoja, tarkim, į tolimesnės kelionės kažkokias. Tai vat labai labai džiaugiuosi, kad ir jie vėl mane nustebina su zervastė idėjomis, nes tikrai kažkaip net nebūčiau pagalvojusi, kad tiesiog paprastai keramikinį puodelį. O kaip jis atrodo, ir jums parodysim. Atlikome pilietinę pareigą, prabalsavome, išrinkome prezidentą ar prezidentą, neaišku dar ką, bet kažką išrinkom, išrinksime visi kartu. Einam valgyti. Eilinę kartą mes alkani, nes grįžom iš Panevėžio, vaikai gavo pasumuštinį, kur dar buvo likę nuo praeitos dienos, o mes nieko nevalgėm, tiesiog bėgom, nes neaišku ar lietutis. Tai va, tai tiek. Ant dainų patraukė. Tai va, einame namo pavalgyti, nes labai esame valkani. Dėkui, kad žiūrėjote šį savaitgalį. Prenumeruokite, komentuokite ir palaikykite mus. Ar reikia palaikyti, Miliuk? Ką? Ar reikia mus palaikyti? Da, kažko įtės. Nereikia, visiškai. Visiškai ne? Nesamu, nes noriu pačiūrėti. Tai va, duok, va, duok ridukai. Ačiū. Palauk, toj. Tai vat, mes balsavome. Iki tam kartu.